Taigi devintasis buvo Dzūkijos prieš tai atkovotas kamuolys puolant. Didžiausias pieno žvaigždžių pranašumas buvo 18 taškų, dabar jis siekia 10, o iš viršaus krauna Andrejus Agafonovas. 84-72. Situacijos tikrai nebūna blogos, neleidžia Pasvalio ekipai išlyginti rezultato ir pirmauti. Čia Nikita Balašovas, kaip išvelo savo baudos aikštelę, neprileidžia Luko Lekavičiaus. Antrasis bandymas netikslus, Pineto rankose buvo atsidūręs kamuolys, tačiau Aronas Bestas gražiai gražina į žaidimą. Dar viena greita ataka, čia Pukaitis niekina savos arenos langą, 25-24, Prienų atsakas. Taip pat bandymas užpulti greitai. Dviejų taškų skirtumas, tai reiškia, jog lygiai kol kas šitą kėlinį žaidžia, dabar jau Drew Gordonas išlėja viską, kas buvo susikaupę per tas 29 minutės, tiek tokių galingų dėjimų, tiek ir po to. Emocijoms. Rolis prieš Martyną Echodą. Du krepšininkai žaidė vienose kompinoje komandoje. Wow! Neįtikėtina ataka. Atrodo, Martynas Echodas netgi ir užmigo šiek tiek gynyboje.